vakarą kartu su Orlen Lietuva darėme jums visiems būkite pasveikinti prie šios tiesioginės transliacijos prisijungdami prie mūsų esančių Kėdainiuose. Žaidėme, tiksliau, jos sužaidė jau 3 minutės. Vaikus gražiai prasibrauna link krepšio ir... Labai nerezultatyvi mačio pradžia. Puikus Smito perdavimas Kučui. Ernestas Sederevičius iki to metimo buvo pataikęs 6 iš 10 tritaškių šiame sezone. Ignas Vaitkus pasinaudoja Kataitį. Pasirodymą aikštėje. Ir šukuoseną, manau, rūp ir pagal šukuoseną gal labiau MVP sezono pradžioje, ne pagal žaidimą. Laima neblogai kovojo dėl kamulio, nepataikius pirmo metimo. O čia ir taiklus metimas iš... Ir vėl Valinskas pranešui, ir vėl Vranešas atakuoja krepčiai ir... Faktiškai nes... Labai panašu žaidimo stiliumi į Milošą Teodosičio, anksčiau minėjai, Rokai. Ir vizualiai žaidimo stiliumi Vyri Okuo. 2 plus 7 naudingumo balus, pažiūrėsim gal kokį naują antirekordą. Pamatysime šiandien, o Aidinas Penava nutraukia Utanos. Penketas. Taylor. Pagavimas, metimas, tinklelio dugnas, 31. Oi, kaip klysta. Galvoj klysta ir Avi pasismagina. Kas jo nepažįsta, iš Kėdainių kilės. Galvoj prasiveržimas į kairę, metimas. Ką žinojo Mišio Praido etapo Kėdainiuose. Sederevičius. Koks aštrus prasiveržimas. Galvojus. Slystelėjas įsirašė rezultatyvų perdavimą. 26 taškus sudėdiškai pelnė šiame kelyje. Skučį Smitas pelno 29-ąjį. Koks šūvis iš... Bet jau susidaro toks įspūdis, tiesa, o kuo šiandieną tikrai reabilitavosi ir žaidžia labai solidžias rungtynes. Kokia ataka, kurią Skučį Smitas užbaigė tritaškiu. Utanos ekipai. Valinsko gražus perdavimas Skučį Smitui ir Smitas. Pataiko išsivykdyti laiminčius įpročius ir neatsipalaiduoti netgi tokiose situacijose, kai skirtumas tampa nebepadoriu. 59 metų varžovams. 17 prarastas kamuolys. Benava iki galo 2 plus 1, mato Mačijauskas. Optimizmo tikrai neypatingai daug, tačiau optimizmo nestokoja raudonieji velniai, garsiai traukiantys mes laimėjom Kėdainių arenoje.